Dabar toksai bus be ne pats paprasčiausias atitarimų pratimas. Yra tokia graži patarlė. Priekin eidamas mesk, tai grįždamas rasi. Vaikai kartais paaiškina, kad ką pamesi eidamas, tai grįždamas surasi. Aš aiškinu, kad ne tai turi mano omeny. Žodžiu, jeigu darysi gerus darbus, tai ir tau ir tuo bus atlyginta. Na, galima ir visą gyvenimą, jeigu jaunas žmogus gyvens, dirbs, tada ir senatvė jam bus lengva, jam kiti padės. Jeigu jis jaunas būdamas, kitiems padės. Tokia graži patarlė. Priekin eidamas mesk, tai ir grįždamas rasi. Aš dainuoju šiek tiek kitaip. Dabar padainuosiu. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Tai būtų taip. Dar kartą padainuokim. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Dabar, o ant, tai va būtų, tai čia kaip ir pirmasis balsas, antrasis balsas. Labai paprastas, reikia pakartoti tą patį. Dabar antrą padainuosim. Priekin eidamas mesi, į tą patį. Tai ir grįždamas rasi, priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Pabandykim su jum dabar gerai. Priekin, pirmą dalį dainuojam vienu balsu. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Bet aš šitą pagalvėlį turiu todėl, kad paprastai dainuojam ne dviese mokomės, o daugiau. Ir jeigu sėdim ratu, tai tas, kas šitą turi pagalvėlę, jis ir yra tas vedantysis. Jis kiek nori paveda, tada perduoda kitam, tada jau jis veda ir taip, o visi visą laiką atitaria. Tai mes taip ir darysim. Kurį turėsim pagalvėlę, tą perėsim į vedimą. Va, pas mane. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. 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 Šitaip. O dabar mes padarysim ruošinukus. Jūs dainuokit su mumis. Gerai. Dabar tu padainuok tik tai porą, nu, kelis kartus padainuok. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Aš sakau eidamas aukštaitiškai, todėl kad išmokau aukštaitijoje šitą patarlę. Dabar aš turą, dabar dainuokit, jūs perėkit į pirmą. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. Priekin eidamas mesi, tai ir grįždamas rasi. O dabar užbaikim kartu vis tiek, kad gražiau būtų. Priekin eidamas mesi,